everybody singing. Let's sing everybody. Padarom dar vieną tokį. Labai noriu. Kliumperšmosnos. Bananas. Tai kokį darome safety wordą? Kliumperšmosnos. Jis sudėtingas labai, ne? Bananas. Kazimiera Danutė Prunskienė. Taip. Žodis. Ne, tai tegul būna frazė, saugumo frazė Kazimiera Danutė Prunskienė. Jūsai? Nu, man atrodo, kad labai gerai bus. Nes dar prisidės keistumo į konversaciją. Oh, yeah. Darom? Nu, Kazimiera. Bandom. Beje, labai jokingai. Algutis greitai yra papaustinės, kaip Kazimiera Danutė Prunskienė dainuoja. Kur gimė, kur augom, kur žemės. Bet taip, nei to... Visiškai blogai. Labai blogai, ne? Labai blogai. You not like Prunskienė? Aš, jeigu reiktų sudaryti sąrašus, kas keliaus į Sibirą, tai Prunskienė, man atrodo, būtų pirmam penketuke. Ne, pamirštai tikrai nebūtų. Supratau. Nu, tai mes turime kandidatą į premiją. Hard to say, you know. Taigi sakei, buvo ir... Palauk, taigi skambino tau. Skambino, bet tai tas, tai mes jau tam skambinom. Ai, nu teisingai, tai dargi buvo kažkitai, ar ne? Ne, viskas? Taip, viskas. Nenori, Hebra, kad mes taip pažaistume. Ei, davai! Nebūkite lievi. Kas turit merginą? Arba kas turi... Ne, merginą, tiesiog imam merginą, kuri turi vaikiną, kuris yra pavydus. Taip. Ir jeigu norite šiek tiek paerzinti ir šiek tiek tą jo pavydumą primušti, tai paskambinkite mums dabar į studiją 85241110 ir kam jums reikia, kad tas, nu, Jėzus, jeigu jisai labai pavydus, tai padarykime iš to prikolą. Mielosios merginos 85241110. Lys patankus sudėtinga. Gerai, kažkas skambina. Alio. Labas. Aiškiai būsi trolis, nu? Ką? Labas. Tu mergina? Ne. O tai ko taip? Nežinau. Nueik pas mamą. Tai ko skambinė? Pas mamą nueik paklaus, kodėl. Mama, kodėl aš tam... Mama, kodėl aš ne berniukas? Tai va, laukiame merginų, vaikinų, kurie draugauja ir nori... Norėtų šiek tiek pralinksminti vakarą. Labas. Labas. Ko vardu? Vaikas. Pauliau, turi merginą? Nu, dar beveik ne. Tai netinkė. Viso gero. Dievulį, mielas, ar jie nesupranta lituano? Kažkaip tai man atrodo, kad šitagi leidžia klausytis radijos šitamegi specialių vaikų. Draugai, labas. 852411. Taip. Alio. Sveiki. Sveikas. Yra toks prikolas, galim pabandyti padaryti čia, nes merginą su sesė, mano. Ok. Turiu atvažiuoti tam savaitgalį pasitvarkyti biškį namus. Tai galim pabandyti padurti. Gerai, tai kaip, ką mes... Prasme, o kaip tu siūlai tą daryti? Pasakyti, kad neatvažiuosi namų sutvarkyti? Nu jo, kad tipo neatvažiuosiu, ten balka kažkokią viską, tam sakysiu darbų turiu ar kažką panašiai. O tai čia jei trauma bus didžiulė? Nu jo, nes ten praskrydo tik iš Graikijos, žinai, tai tipo ten verčia namus, ėmuntus daro ten ir taip toliau, tai žinai. Ne, žinai ką geriau? Va, sugalvojau. Tu paskambinsi sesį ir pasakysi, kaip man prisipažinti mamai, kad aš manau, kad esu gėjus. Va. Ne, čia neprikola. Kodėl neprikola? Kodėl? Labai prikolas. Čia minutė išbūt tiesiog, o paskui mes įstosim. Ne, nežinok, nepatikės, nes ten tokia, nu... Nežaidimo, per daug vyriškas. Per daug plaukų ant kritinio. Valau, davai. Nu kažką tokio, žinai... Pažįsta gerai, nes tikrai neišdursiu. Tai. Nes neatvažiuosiu, tipo, tvarkytis namų, tai... Kad netvarkytis, ten sienų dažyti, ten rėmų. Nu ir kas? Didelis ir taip toliau. Ne, Jėzus, čia toksai, žinai, buitinis. Konfliktėlis. Jo, buitinis toks. Jinai tokia, kad iš tas spirus, kaip poška, tikrai susidėsim. Nu gal, pabandam, jeigu taip jau prašai. Jeigu bus labai lėvai, tai lėvai. Jeigu bus labai lėvai, tai tu prisipažinsi, tipo, kad dėl tų visų žydrizmų. Klausyk, tai man reikia jos numerio. Dabar viską padiktuosi, man nieks negirdės. Reikia pasakyti, kad... Palauk. Taip, tai dabar Jonas tarėsi dėl
Jo. Numerio sesės, pažiūrėsime. Nu, jeigu savo, kad sesė labai impulsyvi, pažiūrėsim, galbūt Kiek mes turime stipriai? visai neprastą, jo, galbūt mes ir turime visai neprastą išdurkę. Bet čia dabar reikės ir patikrinti kaip tik. Jis eterį? Ką? Jis eterį. A, man atrodo, jo, taip. Nu ką, koks sesės vardas beje? Inga. Inga. Ok. Safety word. O koks? Tvarkoj. Tai žiūrėk, tai kai jau tu norėsi, kad mes tave gelbėtume iš susidariusios padėties, tu turi pasakyti saugumo tą tokią frazę. Saugioji frazė, kada mes įstojame ir išgelbėjame tave iš situacijos, yra Kazimira Danutė Prunskinė. Ok, davai. Tvarka. Jau skamba. Jau skamba. Jausi, kad nevaldai pokalbio tiesiog. Jausi grėsmę savo gyvybei. Pakels, nepakels. Ką jinai dabar galėtų veikti? Špakliuoja. Galim. Prie frezavimo staklių. Prie staklių bando nusipjauti savo pirštus. Labas. Labas. Šitą klausyk yra biškių problemų. Pas mane aš savaitgalį nelabai galėsiu atvaryti. Kas tai yra? Sakau, turiu reikalų biškių savaitgalį išlindo. Tai nebūsiu. Talkoj. Agirčius. Nu, ką aš tau galiu pasakyti? Nu, tai pykstu labai, nervuojas dabar. Ką? Sakau, labai pyksti. Ne, nu, šiandien tu negali, rytoj negali, savaitgalį negali, tai aš turiu lovas samdyti specialiai žmonės, kad man suneštų baldus, ar man pačiai pasidaryti 120 kg kalnų ir susinešiot pačiai. Ne, nu tai matai, žinai, ten per telę hebra išlamavo, tai dabar kažkaip atsisakyti irgi, žinai, sumokėjo mūsų tas mums. Gerai, blemba, jums gyventi žiūri visiems. Vienas geria nuo ryto, kitas pritelės, antrą dieną, vos nes. Gimtadienį, draugai, pusė, nu, fain, gerai, tvarkysiu, Arvidas padės, nežinau, paprašysiu dar kažko, tai, nežinau, kaimyno, neįsivaizduoju. O tai galima gal kitą savaitę kažkaip? Taip, kitą savaitę aš pamėgosiu ant primuštos taškos dar savaitę, pavyzdžiui, ir visai bus gerai. Nu, okei, davai, Kazimira Prunskinė. Tave trukdo, radijos stotis ZIP-FM kartu čia. Oi, wow. Skambinam dar, ne? Padėjo ragelį. Dabar reikia tvarkyti. Dabar jau tvarkome. Bet čia geras buvo. Sesė. Nu jo, tokia... Čia sesė jo yra? Ja. Ne, tai viskas tvarkoja, aišku. Tai čia galiu svetimų žmonių paprašyti, jeigu reikia. Jo, sumištos ten kaldros galiu mėgot. Ai, čia žiauriai. Pala, dabar aš kalbėsiu. Davai. Jeigu pakels. Ne, Eik tu savo. užsišikus. Dabar jau pakliuvau žopą. Ne, kad sutvarkysiu kažkaip. Bet geras. Nu, davai dar skambinam. Nu, Pabandyk dar kartą. dar skambinam, Jėzus, nu tikrai pakels. tokia Nors bjauri- vieną kartą. Bjauri labai. Nebjauri, Jėzus, tiesiog, nu, atsakingai O atsineša į gal galvoju, tvarkymą. kad čia hebra, žinai, dar draugai tokie pristojo. Nu, įsivaizduoju. Reikėjo gal tik ZIP-FM jingle. Jo, visą laiką džinglą reikia leisti. Ne, pyksta. Čia jau jos. Dar! O gerai, dar kartą. Aišku, dar. Taigi vis tiek vieną kartą pakels, žinogi, kad brolis, o ne kažkoks tai aš. Ne vyras. Turi vyrą beje, jinai. Nu, išsiskyręs. O vyresnė už tave? Ja. Mėta. Kai, mėta rogelį. Nu, žinok, turėsi pats dabar. O, žiūrėk, tu nebeturi sesės. Nu, bet nieko, gal neišsi... Vis tiek prikolat gazą, man atrodo. Manau, Labai labai geras. Maladės, pagarba tau už tai. Eik tu savo, kai tu pasakė, kad su draugais į pirtelę, galvoju, perfect! Dėkui tau labai, Nepadėk brolau. ragelio, sutarsim dėl prizo tau, gerai? Okei, davai. Iki.